Labadiena visiems susirinkusiems. Šiandien mūsų apskrito stalo tema yra tiesinys temos, prie kurios kalbėti, prie kurio prie šito stalo diskutavo europarlamentaras Zigmas Balčytis, buvusi premjerė Kazimierė Prunskienė ir Danas Karlauskas, Darbdavių konfederacijos generalinis sekretorius, vis tik tai sukėlė nemažą minčių ir todėl savo mintim nutarė pasidalinti prie šito stalo tą pačią temą. Kodėl Lietuvoje atgos lietuviškos, o kainos europietiškos, nepriklausomybės sako signataras, žalgirietis Rolandas Paulauskas. Tai prašau, Paulauskas. Labai diena visiems. Na, aš suprantu iš pavadinimo, kad mes lyginame su Europa savo gyvenimo lygiu. Ir mus netenkina tie jausmai, kurios sukelia tas lyginimas. Tai dabar pirmas klausimas. Su kuo mes save lyginam ir manom, kad gyvenam blogiau, kalbėdami apie Europą? Juk tai turbūt sutiksit, nėra Bulgarija, tai nėra turbūt Rumunija, nelabai yra ir Portugalija, Graikija, Pietų Italija. Šitą viską turbūt mes atmesim. Kažin, ar Airija šiais laikais jau tiktų į tokį ryškų pavyzdį, su kuriuo mes norėtume save lyginti. Ir lieka kas? Lieka Skandinavija, lieka Vokietija, Šveicarija, Prancūzija, Belgija, Olandija, Anglija. Štai keletas Europos valstybių. Lygindami save su kuriomis, mes matom, kad pas mus yra per mažos algos, per didelį atlyginimą ir kyla tas nepasitenkinimas, apie kurį mes šiandien ir kalbėsim. Apsibrėžiam ratą. Užmirštam šiandieną Afriką, užmirštam Aziją, užmirštam Pietų Ameriką, kur yra daug valstybių, bet su jomis mes save nelyginam, o jeigu ir lyginsim, tai pasirodys, kad netaip jau blogai ir atrodo. Taigi apsibrėžiam. Tai yra iš esmės senos vakarų Europos Sąjungos valstybės, to senbuvės Europos Sąjungos. Ir dabar, lygindami save, pasižiūrėkime į savo potencialą, kaip valstybės. Ir pirmą tokią, kaip ir rubriką, aš galiu pasakyti. Tai yra Dievo duotos aplinkybės. Ir pirma iš jų tai yra geografija ir klimatas. Aš, kai buvau moksleivis, jokiai sakydavau mokytojams, kad mums turėtų mokėti kokie nors graikai, portugalai, ispanai arba pietų prancūzijos gyventojai, tokie turėtų mokėti rentą. Visiems gyvenantiems čia šiauriai, dėl to, kad mes kenčiam šaltį, kad mums viskas brangiau kainuoja negu jiems. Aš taip jokiai sakydavau ir tik po daugelio dešimtmečių aš šiandieną suvokiu, ant kiek aš tada buvau teisus pats to nesuvokdamas. Kokią įtaką daro klimatas ir geografija mūsų valstybei, kalbant apie tas kainas ir atlyginimus. Ir kai aš sakau, kad yra Dievo duotos aplinkybės, tai ką aš turiu omenyje? Štai paimkim pavyzdį. Airija, kur važiuoja Lietuvai šiandieną, ir Lietuva. Airijoje sausio mėnesio temperatūra vidutinė yra plus 7 laipsniai, Lietuvoje minus 5. Jo vien iš šitų skaičių jūs galite suprasti, kiek brangiau kainuoja Lietuvoje viskas. Aš turiu omenyje statybos, infrastruktūra, kanalizacija, elektros tinklų tiesimas, viską reikia kasti tiek giliai, kad neužšaltų. Pamatai, sienų storis, toliau atskirų žmogaus gyvenime, žeminiai rūbai, tosolas, žeminės padangos, trigubi langai ir panašiai, ir panašiai. Viso šito airiams arba visai nereikia, arba reikia gerokai mažiau. Aš jau nekalbu, jeigu mes save lyginsim su tokiomis šalimis kaip Ispanija, Graikija, Portugalija, sakau vėl dabar į Pietų Prancūziją, kur klimatas yra dar palankesnis. O Lietuvoje, sakiau, minus 5. Dabar yra dar toks svarbus dalykas, kalbant apie klimato įtaką. Tai yra temperatūrų perėjimas per nulį. Pas mus būna labai dažnai atšilimas ir užšalimas. Ir tas daro įtaką, pavyzdžiui, kelio dangai. Ir jeigu vokietis paklojo, ten, kur yra pliusinė temperatūra, paklojo kelio dangą, arba vokietis, arba ypatingai prancūzas, italas, tas pats airis, anglas, ta kelio danga bus gerokai ilgesnė, ilgiau tarnaus negu Lietuvoje, nes pas mus tas perėjimas per nulį ir temperatūrų sviravimas nuo minus 40 iki beveik plus 40, visą tai ardo žymiai greičiau negu tenais, kur klimatas yra šiltesnis. Visą šitą reikia turėti omenyje,
Kada mes kalbam apie savo kainas, apie atlyginimus ir apie savo konkurencijos galimybę su kitomis vakarų Europos valstybėmis. Dabar kitas irgi toks dievo duotas dalykas, tai yra gamtos ištekliai. Ir vėlgi, jeigu pasižiūrėsim į savo valstybę, į savo šalį, Lietuva nelabai gali pasigirti gamtos ištekliais, jeigu lyginsim save su tomis valstybėmis, su kuriomis ir lyginam, kalbėdami apie savo kainas ir atlyginimus. Na, apsidarykim aplink. Štai, sakykim, Švedija. Geležies rūda, metalo lydimas. Iš to paskui matyt atsirado ir automobilių pramonė, nes jie turėjo metalo. Aš nesakau, kad aš aprėpiu viską ir viską, ką Švedija turi, aš tik tais duodu tam tikrus mąstymo vektorius, kad suprasti, apie ką iš viso mes turim mąstyti, galvodami apie save, kai lyginam su kitomis šalimis. Štai Norvegija, dujos, nafta, kai Norvegai šito nebuvo dar atradę jūroje pas save, ten buvo gana varganas gyvenimas. Toliau paimkim, sakykime, tokią Vokietiją. Anglis, geležies rūda tą patį, kitos iškasenos, Lenkija. Anglis, druska, savo metu buvo labai brangus produktas ir visiems reikalingas. Visai netoli nuo mūsų yra didžiulės druskos kasyklos Lenkijai. Lietuva šito pasigirti negali. Dabar žiūrėkit, vėlgi tos pačios šiltų orų šalis. Graikija, Ispanija, Portugalija. Kurortai. Jūs galite įsivaizduoti, kiek jie pritraukia žmonių. Jūs lietuviai važinėjat, matot, kas ten darosi. Kurortai, tai yra resursas dievo duotas. Galų galia turizmas. Vėlgi, kadangi tos šalys yra įdomios, šiltos, ten daugiau turistų važiuoja. Dabar atsisukim į save. Ir palyginkim, Lietuvoje kiek gali turistinis sezonas ir kurortinis tęstis? Na, 3 mėnesius maksimum ir tai dažnai lyja. O ten jis tęsiasi žymiai ilgiau. Štai jums resursas, į kurį mes turim įvertinti, lygindami save su kitomis valstybėmis. Norint susigaudyti, kodėl yra tokios kainos ir tokie atlyginimai. Dabar kita tokia kaip ir rubrika būtų, aš ją pavadinau istorinis palikimas. Ką aš turiu omeny? Štai tos valstybės, su kuriamis mes lyginam save, jos šimtmečių bėgyje turėjo kolonijas. Vėlgi, apsidairykim aplinkui. Švedija valdė beveik visą Skandinaviją, turėdama gerą laivyną plaukydavo ir šiek tiek toliau, bet ypatingai čia yra įdomios tokios valstybės kaip Portugalija, kuri turėjo kolonijas ir Afrikoje, ir Pietų Amerikoje, Ispanija, Anglija apskritai. Vienu metu, sakė, Anglijos imperijos saulė nenusileidė. Jūs įsivaizduojat, kiek resursų buvo ištraukta iš Indijos. Ir iš čia, kai šiandien atvažiuojat į Angliją ir matot senos statybos gražius kvartalus, jūs įvertinkit, iš kur buvo resursai. Ir visada reikia prisiminti, kad nemaža dalis atkeliavo iš tų kolonijų, kurias Anglija valdė šimtmečiais, Prancūzija, Alžyras, Centrinė Afrika, atskiros valstybėlės Pietų Amerikoje, Latino Amerikoje teisingiau. Italija netgi turėjo koloniją Šiaurės Afrikoje. Va ta pati Libija, kur dabar vyksta karas, jis buvo Italijos kolonija. Juk visa tai atsispindi šiandieną jų gyvenime. Ir kai mes save lyginam su jais, tai įvertinkim šitos faktus. O Lietuva, kaip žinia, kolonijų neturėjo. Maža to, mes patys dažniausiai buvom kažkieno savotišką koloniją ir mus išnaudojo. Dabar kitas toks istorinis palikimas. Tai yra patys istorijos procesai, kurie vyko mūsų šalyje ir kurie šiek tiek kitaip vyko tose šalyse, su kuriomis mes save lyginam. Ką aš turiu omeny? Na štai, kad giliai labai neiti istoriją. Aš paimsiu tik keletą tokių laikotarpių. Pirmas tai yra, kai buvo panaikinta baudžiava Rusijos imperijoje, tai yra 1861 metai. Po to prasidėjo tam tikras Lietuvoje naujas gyvenimas klostis, ekonominis pirmiausia. Atsirado turtingi ūkininkai, jie sukaupė nemažą pinigą, rusiškus rublius, tos carinius rublius. Ateina 1917 metų revoliucija, arba dar anksčiau šiek tiek ir karas pirmasis pasaulinis. 1914 metai. Ir kas atsitinka Lietuvoje? Visas sukauptis finansinis turtas, kuris buvo laikomas tai staro rubliais, jis nueina vėjais. Porą kartų kaupė tą turtą po pagalbėmis. Ir nušlavė revoliucijos vėjai ir pirmas karas visą šitą finansinį turtą.
O nemaža dalis materialaus turto, kuris buvo, sakykime, dvarų pavidalų, turtingų valstiečių sudybų pavidalų, taip pat buvo sunaikintas tų permainų vėjų. Dabar žiūrėkit, ateina vadinamas smetoniška Lietuva. Žmonės vėl pradeda šiaip ne taip prisitaikyti prie gyvenimo, vėl jie sukaupia savo turtą, vėlgi tą patį litus smetoniškus, tai yra finansinis turtas, pastato kažkokius fabrikėlius, ten Lietuvos ūkis pristato pieninių visoje Lietuvoje, pradeda eksportuoti žemės ūkio produkciją, 40 metai, vėl antras pasaulinis karas ir vėl ta banga nušluoja visas mūsų litus. Ir praktiškai sunaikina visą materialinį turtą, kuris gamino tas algas lietuviams iki 40 metų. Viskas nueina per niek. Ir vėlgi vienos kartos darbas, viskas yra nušluojama. Toliau, 45 metai, vėl visiškai nauja ekonominė situacija, gamybos priemonės yra jau nebe privačios, lietuviai pradeda praktiškai nuo nulio, ir iki 90 metų, praktiškai, nu ką, 2-3 kartos, sukaupė vėl milžiniškus turtus, jau tarybiniais rubliais. Jeigu kas nežino, aš tik priminsiu, kad lietuviai tarybinio laikotarpio pabaigoje turėjo daugiausia santaupų, skaičiuojant vienam gyventojui kasuose taupomosiuose, turėjo daugiausia namų, skaičiuojant šimtui gyventojų privačių, automobilių, televizorių ir visokio tokio dalyko. Tai yra enciklopediniai duomenys. Galite atsiversti enciklopediją lietuvišką, senąją tarybinę, ten ir surasi tuos skaičius. Lietuviai vėl prisitaiko prie gyvenimo ir vėl sukaupė tiek finansinius turtus, tarybinių rublių pavidalų, tiek materialinių turtų. Kolūkiai, fabrikai ir taip toliau. Kas atsitinka po 90 metų? Visa tai yra taip pat paverčiama dulkėmis. Visi rubliai nieko nebeverti, kolūkių liekanas jūs galite šiandieną matyti važinėdami per Lietuvą, fabrikų taip pat. Nu ir pridėkim dar vieną dalyką, po 90 metų kas dar liko pas lietuvius, tai pora banko avantiūrų, sekundės bankeliai ir panašus dalykai, nušlavė dar tą, ką žmonės sugebėjo išlaikyti atgal Nikolajaus auksinį rublių pavidalą ar dar kažko, ir kas spėjo sukaupti jau prie nepriklausomos Lietuvos. Tai ir tą dar nušlavė. Ir dabar pasižiūrėkime šitų faktų kontekste, pasižiūrėkime į tą šalis, su kuriomis mes save lyginame. Nei Olandijoje, nei Belgijoje, nei Skandinavijoje, nei Anglijoje, nei Airijoje. Ir Graikijoje ten šiek tiek kitaip viskas buvo. Jūs pasakysit, Vokietija man kaip pavyzdį, viskas buvo nušluota. Taip, buvo nušluota karą, bet privati nuosavybė vakarinėje Vokietijos daly išliko. Išliko, ypatingai tose kitose smulkesnėse šalyse, išliko kapitalas, išliko elitas, kuris tą kapitalą valdė, ir jie nepradėjo nuo nulio kaip lietuviai. Ir čia galiu pasakyti tokį pavyzdį, kad suprastumėt apie ką šneka. Lietuvoje firmų nėra, kurios veikia 100 ir daugiau metų. O Vokietijoje yra, Skandinavijoje yra, kitose Europos valstybėse senosiuose yra tokių firmų, tokių šeimų, kurie valdo, sakykime, vienogynus Prancūzijoje iš kartos į kartą, šimtmečiais valdo vienogynus. O jeigu ne tą pačią Vokietiją imsim, pažiūrėkit, BMW, jis ir prieš karą buvo, ir Volkswagenas buvo, ir Opelis buvo, išliko tam tikras testinumas ekonomikoje. O mesgi vėl viską pradėjom nuo nulio. Tai dabar jūs įsivaizduokit, pas mus Lietuvoje kartos kūrė produktą ir sunyksta viskas. Kartos vėl iš naujo kūrė, viskas sunyksta. O tenais dalis išlieka, aš nesakau, kad ten viskas išlieka, ten irgi yra visokių reiškinių būta. Bet tam tikras kažkoks tai kiekis to turto išlaikomas ir jo pagalba jie visada startuoja iš geresnių pozicijų negu Lietuvoje mes. Ir dabar eikim prie kitos rubrikos. Apie Dievo duotas aplinkybės mes jau šnekėjom, o dabar pašnekėkime apie tai, ką mes sukūrėm patys. Rubriką aš pavadinau mūsų durnumo pasekmės arba naivumo pasekmės. Kada 90-ais metais mes persiorientavom į vakarus, mes nesuvokėm vieno dalyko, dauguma žmonių, ir aš taip pat. Rinkos svarbos. Kas tai yra rinka? Į kiek jinai turi įtakos apskritai ekonominiam gyvenim, mes galvojam, kad svarbu pagaminti. O juk svarbu yra
nepagamins. Svarbu yra rasti, kur parduoti. Ir kad jūs suprastumėte, kad būtų aiškiai tokia mąstymo kryptis, aš jums duodu keletos valstybių pavyzdį. Jūs atsiminsite tas valstybės ir žiūrėkite. Bulgarija. Toj uždaroj tarybiniai rinkui Bulgarija klestėjo, klestėjo dėka savo kurortų Varnos, pomidorų. Tai buvo pomidorų auginimo šalis visam didžiuliam regionui. Šiandieną bulgarai neturi kam parduoti savo pomidorų. Nes atsidarius rinkoms į vakarus ir užsidarius į rytus, paaiškėjo, kad bulgarų pomidorų vakaruose nėra kam parduoti. Ten yra pigesni ir geresni pomidorai piečiau išauginami. Bulgarai apie tai nemastė, ir mes nemastėm, ir šiandieną Bulgarija yra vienas skurdžiausių Europos valstybių. Nors amoj rinkoj buvo labai tokia normali valstybė. Net kurortai Bulgarijoje šiandien yra nebereikalingi, nes visi važiuoja į Turkiją, kur yra viskas pigiau, matyt, nežinau, gal šilčiau, gražiau. Kitas pavyzdys jau mūsų kartu gyveno vienoje tarybinėje sąjungoje, tai Moldavija, arba Gruzija, tai, pavyzdžiui, pridėjo. Tai buvo klestinčios respublikos. Gruzinai buvo vieni iš turtingiausių žmonių toj tarybinėje erdvėje. Moldavai irgi neskurdo. Šiandieną Moldavija tai yra apskritai jau ten. Dievo užmirštas kampelis, jie ten inkstus pardavinėjo jau net, kad pragyventų. Gruzija nesenai ne visada net elektrą turėdavo. Dabar kilo klausimas, tai kur dingo jų potencialas? O atsakymas labai paprastas. Gruzinų mandarinų nereikia mums, kai mes galim juos atsivežti iš Turkijos šiandien. Nes ten tie arba dar iš kur nors, piečiau. Štai tai reiškia rinka ir galimybė įeiti tą rinką, kur tu neturi konkurentų. Kur yra apsaugota rinka nuo konkurentų. Ir šiandieną tiek Moldavija, tiek Gruzija yra gana skurdžios valstybės. Jos prarado galimybę parduoti savo produktą pagamintą, nes į vakarus ten yra viskas pigiau. Nėra įėjimo į tas rinkas. Dar galim prisiminti tokį Latviją mūsų kaimynį. Prisiminkim, tai buvo 2 milijonai maždaug su trupučiu gyventojų. Jie gamino vagonus. Jie gamino šilumvežius, jie gamino tokias mašinas, kurias taip ir vadinom Latviją. Sakydavo, su kuo važiavai? Aš į Latviją važiavau. Tai būdavo tokie automobiliukai, autobusiukai nedideli. Jie gamino įvairią radioelektroninę, taip, taip to, ko tik jie negamino. Šiandien Latvijai nieko šito negamino. Nes mes ir jie, ir mes nemastėm, kad išeidami iš rytų rinkos, ir pereidami į vakarų rinką, mes turėtume kovoti už kažkokį tai savo gabalą toj rinkoje. Kad reikia turėti savo tam tikrą darbo pasidalinimo gabalą toj vakarų rinkoje. Mes apie tai negalvojom, nekalbėjom ir šiandieną mes neturim vietos. Ir užtant viso tokia produkcija šiek tiek specifiškesnė, ne tokia paprasta, kaip ten baldų gamyba ten, ar panašus dalykai. Nieko šito mes nebegalim parduoti. Net jeigu ir pagaminsim, nebus kam parduoti. Kitas dalykas. Dar vienas pavyzdys – Suomija. Suomija tais pokariniais laikais didelė dalim savo potencialo sukaupė, prekiaudama su Tarybų sąjunga. Jinai laikėsi neutralios pozicijos ir išnaudojo tarybinę rinką. Irgi labai geras pavyzdys, ką reiškia turėti tą rinkos gabalą. Dabar eikim šiek tiek jau iš to mūsų laikmečio, kokie dar buvo mūsų naivumo padaryti žingsniai. Privatizacija ir užsienio investicijų idėja. Visi ir dabar girdit, o ypatingai prieš 20-15 metų visi kalbė užsienio investicijos, išgelbės mus čia padarys kažkokį stebuklą ir privatizacija čia irgi viską sutvarkys. Na, ir šiandieną galima atsisukti ir pasižiūrėti, ką darė šitie veiksmai. Mūsų pačių jau. Vat ir atidavę mes tas rinkas. Alų lietuviai geria ir geria tada, bet šiandieną alaus gamyba kontroliuoja savo didžiojoj daly užsienio firmas. Ir pelna išsiveža jau į užsienį. O didžioji dalis pagamino malaus, tai yra lietuvių išgeriam. Lietuvai pagamino malaus, lietuviai išgeriam. Ir išeina, kad nuo kiekvieno bokalo alaus lietuvaitį.
kurį gersi, pasižiūrėjęs šitą vat įrašą. Žino, kad dalis eis danams pelno. Vat geri alaus budeliai. Kol tas alus priklausė Lietuvos kapitalų, valstybiniam ar privačiam, pelnas likdavo čia. Dabar jis yra išvežamas. Tas pats atsitiko su vaistų rinka. Bet su vaistų rinka atsitiko dar blogesnis dalykas, mes vaistų ir nebegaminam. Mes juos visus įsivežam. Ir kada mes šnekam apie didelės kainas, tai jūs tai turite ir suprasti, iš kur tos kainos tokios didelės. Kadangi vaistai yra importuojami, gamintojai laiko monopolį, visame pasaulyje vyksta karas dėl vaistų kainų, o mes net nekariaujam. Mes esam visiškai pasidavę plėšimui tų, kurie užsiima vaistų biznį. Nes mes savo rinkos nebeturim, vaistų fabrikų, jeigu ir yra, tai ten sanitas, tai nedidelė dalis. Cukrus. Jūs įsivaizduojat, kiek per metus lietuvių suvalgo cukraus. Ir nuo kiekvieno cukraus šaukštelio pelno šiandien eina danams. O danai nupirkė cukraus fabrikus, nupirko ir mūsų rinką lietuvišką. Ir dabar ir cukrus išėjo savotiškai dotuojamas mūsų. Jeigu nebūtų tam tikrų dalykų ekonominių ir muitų prasme, mes galėtume cukrų įsivežti pigiau. Telekomas, va puikus pavyzdys, mes atseit privatizavom telekomą. Jį nupirko Suomijos valstybinį įmonę. Telekomas buvo Lietuvos valstybės, dabar jis yra Suomijos valstybės. Ir kas atsitiko? Dažnai kaip yra sakoma, taigi mokesčius moka. Na tai jokingesnį argumentą sugalvoti negali. Taigi lietuvi irgi mokesčius moka. Juk visas biznis yra daromas dėl pelno, o ne dėl mokesčių. Ir dabar kas atsitiko, kada telekomas tapo Suomiu? Suomijos pensininkas ir taip gaunantis geriau negu lietuvis, šiandieną jūs jam pridedat nuo kiekvieno telefono skambučio. Jūs skambinat telefonu ir nuo kiekvienos minutės pokalbio kažkokia dalis pelno pavidalų eina į Suomijos valstybės biudžetą ir per tai ateina pas pensininką. Štai jau yra vienas iš šaltinių, kodėl pas mus kainos didelės, atlyginimai maži ir pensijos mažos. Nes mes remiam suomių pensininką, o ne lietuvį, pardavę telekomą. Tas pats su benzinu. Žiūrėkit, Statoil kolonėlės. Ką reiškia tas pavadinimas? Statoil valstybės benzinas. Statoil tai yra Norvegijos įmonė, kur didelė dalį, dabar nežinau paskutiniais metais, bet anksčiau daugiau kaip 50% valdė valstybė. Reiškia, kas atsitinka? Jūs pildami benziną, nuo kiekvieno litro remiat Norvegijos pensininką, Norvegijos mokyklas, Norvegijos ligoninės, nes nuo kiekvieno benzino litro įpildo Statoilo kolonėliai ar Nestės kolonėliai, išeina pelno pavidalų pinigai ten, kur tos firmas yra registruotos. Ir paskui nereikia stebėtis, kad pas mūsų algos yra mažos, o kainos didelės. Vat visi tą, ką aš vardinu, ir susideda į tas aplinkybės, kurios paskui mūsų verčia sakyti, kad pas mūsų kainos europinės, o atlyginimai lietuviški. Na ir dar pridėkim porą dalykų. Bankai, nebeturėdami visiškai savo bankų komercinių, mes imdami paskolas, o paskolų lietuviai prisijėmė virš ausų, mes mokam palūkanas, ir kur tos palūkanos eina? Jos eina vėl tiems Skandinavijos bankams. Kiek lietuvaičiai, kiek tik išgali remia Skandinavijos gyventojus per bankų sistemą. Nes pelnas visas palūkanų pavidalų išeina į Skandinaviją. O tai mes atidavėm visą bankininkystės rinką Lietuvoje svetimiesiams. Mūsų į jų rinką niekas neįleis. Ir mes šelpiam juos dabar. Ir kad, dar vieną pridėkim, pensijų fondai. O dabar suviliojamus atsėt privačiais pensijų fondais, jūs atsėt dabar mokėdami tos pensijų fondus ateityje uždirbsi didesnę pensiją, tik niekas nekelia klausimo, kur jie investuoja tos pinigus. O pinigus tai jie investuoja perkaitusi akcijų rinką ir nekilnojimo turto rinką. Ir po keliasdešimt metų tie būsimi pensininkai iš šitų savo santokų nieko negaus. Tai sistema einant į žlugimą, bet tuos keliasdešimt metų, kol funkcionuos ta sistema, kas pasiima pelną? Pensijų fondai tie privatus priklauso
beveik visi, 80 procentų, priklauso tiem patiems Skandinavijos bankams. Štai jums dar vienas pavyzdys, kaip iš mūsų yra atimami pinigai, o paskui mes verkiam, kad nėra iš kur algas didinti. Ir duosiu tokį pavyzdį, alaus gamybos pavyzdžių, kaip pinigai iš Lietuvos išeina. Žiūrėkite, lietuviai alų, kaip sakiau, anksčiau gaminosi ir dabar gamino praktiškai tie patys fabrikai. Tik pavadinimai pasikeitė, dažnai nepasikeitė, pasikeitė tik savininkai tų fabrikų. Ir didžiąją dalį to pagaminto alaus lietuviai išgeria čia vietoj. Dabar žiūrėkite, iš alaus gamybos lieka kažkoks pelnas. Kadangi gamyba yra užsieniečių rankose, jie išsiveža tą pelną iš Lietuvos. Toliau alus yra reklamuojamas. Kad jūs įpirktumėte, alus yra reklamuojamas. Reklamos agentūros jūsų žiniai, didžiosios Lietuvoje veikiančios reklamos agentūros, taip pat yra užsienio kapitalo įmonės. Ir gauta pinigą, ne visos, aišku, ne visos, bet didelė dalis stambiųjų ir stambių užsakymų, kur stambius užsakymus gauna. Pats dirbau reklamą, žinau tos dalykus. Reklamuodami alų, mes taip pat sumokam tam tikrą pinigą. Tai jinai gauna pelną tos reklamos agentūra. Jis irgi išeina. Toliau. Ta reklama kažkas transliuoja, spausdina. Dalis žiniasklaidos priemonių irgi yra užsienio kapitalo įmonės. Aiškiai, ir čia sukauptas pelnas išvažiuoja. Ir galų gale parduotuvių tinklas, kuriame jūs perkate talų. Irgi dalis tų parduotuvių tinklų yra nelietuvių kapitalo įmonės ir gauta pelna už alaus pardavimą irgi išveža iš Lietuvos. Ir va štai visa grandinė nuo gamybos iki pat tol, kol jis nuperka talų. O kiekvienoje šitų grandinių, kiekvienoje dalyje išvežamas arba visas pelnas, arba dalis pelno. Iš alaus grinai gamybos rinkos. Eikim dabar prie kitos rubrikos. Kaip pasikeitė mūsų gyvenimas, kainos ir atlyginimai, įstojus į Europos Sąjungą. Na, pirmiausia, visi šitą pajutot, mes įsipareigojom uždaryti Ignalinos atominę elektrinę. Uždarę ją, mes turim šiandieną didesnės elektros kainas. Per įtaką tiesiogiai mūsų buvimą Europos Sąjungai ir tų derybų, kurias vedė mūsų euro entuziastai. Štai yra tos pasiekmės dabar. Toliau, kūras, gėrimai, cigaretės brangsta dėl to, kad yra nustatytas akcizo minimumas. Mažiau kurio Lietuva negali uždėti mokesčius ant kūro, cigarečių ir įvairių gėrimų. Mes palaipsniui artėjom, kodėl kasmet brangsta, nes buvo sutarta, kad kasmet bus artinama prie to nustatyto akcizo. Jis iš pradžių buvo žemesnis to nustatyto ir dabar jau jis pasiekė tą lygį. Toliau, muitai. Mes netekom galimybės gauti už muitus pinigus, nes muito pinigai 75 procentai eina į Europos biudžetą. Bet yra svarbesnis nuostolis. Negalėdami reguliuoti muitai savo rinkos, mes negalim įsivežti vėlgi grįžtų prie pigesnių vaistų. Nes mums jau nurodo, iš kur vaistus įvežti, o iš kur negalim įvežti. Mes negalim įsivežti gėlių netgi. Mums nebeapsimoka gėlės Lietuvoje auginti, nes negalėdami kontroliuoti savo rinkos. Visada yra ten, kur šilčiau gėlės geriau auga, pigiau jas auginti. Ir Lietuvoje šitas paprastas toks biznis, iš kurio galėjo gyventi nemaža dalis žmonių, uždirbti savo algas, jo šiandieną Lietuvoje nėra. Tas pats netgi vanduo. Naikite į parduotuvę, pasižiūrėkite, paprastą geriamą vandenį. Jūs ten rasit vokiško, jūs ten rasit lenkiško, rasit ir lietuviško. Bet turėkite omeny, kad pirkdami nelietuvoj pagamintą vandenį, jūs irgi šeriat tuos, kurie tą vandenį atveria. O vandens tai Lietuvoje yra pilna, gėlo vandens. Bet mes nebegalim kontroliuoti šitų dalykų, kadangi esam visiškai kitoj dabar jau ekonominėje erdvėje, muitus reguliuojam ne mes, o Briuselio komisarą. Ir atsitiko dar labai svarbus dalykas, kada jie pradėjo tos muitus reguliuoti. Kinija. Kiniškom prekėm užversta Lietuva yra pliusų tame, kad kadangi kiniškos prekės yra pigesnis. Ir jeigu žiūrėti iš kainų pozicijų, mes galim nusipirkti gerą prekę pigiau, negu, sakykime, jeigu tai būtų vokiška prekė, kaip anksčiau. Bet atsitiko ir minusas didelis. Kadangi kiniečiai dirba
už labai mažą algą, jų prekis yra pigesnis. Ir ne tik už mažą algą, pas juos ir tas pats klimatas yra švelnesnis. Ten yra pigiau apskritai pastatyti fabriką, gaminti tas prekes, ypatingai plataus vartojimą tas būtinės prekes. Ir tai užkerta kelią Lietuvoje sukurti darbo vietas ir gauti atlyginimą iš labai paprastų dalykų. Ką anksčiau mes gaminom, o dabar nebegaminom. Netgi muilo kaip tokį mes nebeverdam. Dėktukų mes nebegaminom. Tų pačių gėlių mes nebegaminom. Ir daugelio tokių smulkių būtinių dalykų, rankšluosčių, ten užuolaidų, trikotažo, ten marškinių ir taip toliau. Šitą dar gaminam, bet palyginus su ta mase kiniška, tai yra labai nedidelė dalis. Tai visą tą reikia įvertinti. Jeigu mes nebeturim galimybės patys tų dalykų gaminti, atitinkamai mes negaunam ir algos. Mes neturim resursų iš kur tą algą didinti. Tai nereikia paskui verkti, kad pas mus mažas algos. Žemės ūkis. Žemės ūkis ir išmoko žemės ūkiui Lietuvoje yra 3-4 kart mažesnis negu tose šalyse, su kuriomis mes lyginamės. Tai vėlgi, kaip tas nedarys įtakos mūsų algoms, jeigu mūsų valstietis gauna 3-4 kartus mažiau išmokų, negu to šalį, su kuriomis mes save lyginam. Tai daro tiesioginį poveikį ir algoms, ir kainoms. Nes kuo didesnė dotacija, tuo galima kainą mažinti labiau. Šitą reikia visada turėti omeny, kada mes verkiam lygindami save su tomis valstybėmis. Ir kainos šiandieną Lietuvoje yra panašios į vakarų Europos kainas. Todėl, kad jos kitokios būti negali, nes įstoja į Europos Sąjungą. Mes neišvengiamai esam bendroje ekonominėje erdvėje ir kainos, kaip susisiekiantys indai vandens, jos susilygina neišvengiamai. Ir nereikėjo tikėtis, kad jos susilygins į Lietuvos pusę, kadangi ten visas potencialas. Jūs galite įsivaizduoti, net jeigu mes dirbtinai laikytume mažas, pavyzdžiui, kūro kainas benzino, tai visos pasienio valstybės iš mūsų išvežtų tą kūrą. Ir išeitų, kad mes dar juos remiam, suprantam. Kas dabar vyksta vat, Baltarusijos, Lenkijos pasienį? Ir Rusijos, Baltarusijos pasienį? Kada dėl tų visų pokyčių, valiutinių pokyčių pasikeitė kainos, šiandieną Rusai važiuoja į Baltarusiją ir tiesiog maišais viską veža. Ir Baltarusija nežino, ką daryti. Jie turi dabar ar dirbtinai didinti kainas, bet tada jų žmonės kenčia, arba statyti muitinės vėl. Tai lygiai tas pats ir mūsų pusė atsisukus. Būdami šitoje didžiulėje Europos Sąjungos erdvėje, neišvengiamai kainos turėjo susivienodinti. Tai yra, kaip susisiekintis indai vandens. Kitaip būt negalėjai. Ir dėl to mūsų kainos yra europietiškos, nes kitokios jos ir būt negali, būnant Europos Sąjungoje. O atlyginimai priklauso nuo vietinių resursų. Va čia ir yra tas šuva pakastas, kad kainos tai susivienodina, o atlyginimai negali susivienodinti, nes jie priklauso nuo to šalies potencialo. O kaip sakiau, mes klimato požiūrį esam blogesniai padėti, gamtinių išteklių neturim, rinką savo atidavėm, kitų negavom, privatizavom, atiduodami vėlgi uždirbti pelną kitiems, tas, kas galėjo būti mūsų rankose. Apie užsienį investiciją šnekant, kurios čia žadėjo mus išgelbėti. Jos negalėjo į Lietuvą rimtos ateiti, aš visada tą sakiau, dėl to, kad joks užsienio investitorius neįsi į Lietuvą, kur yra žiema su minus 35. Nes jam reikia statyti fabriką, kuris labai brangiai kainuos. Jis važiuoja fabriką statyti ten, kur sienos yra popierinės, kur pamatų nereikia, kur šildyti nereikia. Tengi visi važiuoja perkelę gaminį. Ir kur alga yra 100 eurų, o lietuvis tai nori daug. Mes va, 20 metų verkėm, kad mūsų algos mažos. Ir tuo pačiu norim užsienio investicijų. Tai jie važiuoja ten, kur yra mažos algos ir geras klimatas. Lietuva negali konkuruoti šito požiūrį, niekaip. Ir dėl to užsienio investicijų idėja buvo visiškai nesąmoninga. Į Lietuvą ateina užsienio investicijos kaip spekuliacinis kapitalas, bet čia yra visiškai atskira kalba. Jisai blaškosi po pasaulį, gretinėlę nugrebė ir pabėga. Čia yra, jis nedaro jokio realaus poveikio gyvenimui žmonių. Ir dabar pakalbėkim apie algas, o tokia rubrika, algos. Iš kur yra šaltiniai algoms apskritai atsirasti ir jų dydžių? Biudžetininkų algos. Vienintelis šaltinis biudžetininkų algoms yra mokesčiai. Kito šaltinio ne. Vienas dar yra, bet aš paskui paminėsiu. Bet tas pagrindinis yra mokesčiai. Dabar žiūrėkite.
Jeigu, sakykime, PVM'as dar Lietuvoje palyginamas su tomis šalimis senosios vakarų Europos Sąjungos šalių, tai, pavyzdžiui, pelno mokestis Lietuvoje yra žymiai mažesnis negu tose šalyse. Nekilnojimo turto mokesčio pas mus visiškai nėra, o, pavyzdžiui, Vokietijoje jis yra labai didelis. Ir dėl to Vokietijoje dauguma žmonių, beveik 50% žmonių nuomojasi būtus. Ten yra labai brangu išlaikyti nekilnojimo turto nuosavybę. Ten nekilnojimo turto mokestis yra didelis. Ten yra procentai, ne procentų dalis, procentai. Dividendų apmokestinimas yra mažas. Paveldėjimo mokestis yra nedidelis, o Prancūzijoje, pavyzdžiui, jis yra beveik 50% turto. O juk visą tai tie mokesčiai tai ateina į biudžetą. Ir iš jo tai galima didinti biudžetininkų algas. Kitų variantų nėra. Ir dėl to, kad pas mus yra verkiama, kad mokesčiai yra dideli, taip, ir man nepatinka. Kiekvienam nepatinka, visi nori, kad mokesčiai būtų mažesni. Bet jeigu mes jau save lyginam su tomis šalimis pradžioje aptartomis, tai žiūrėkime objektyviai. Ten mokesčiai yra bendrai paėmus didesni negu Lietuvoje. Ir tam aišku yra pliusas. Lietuvis mažiau sumoka, jam daugiau lieka, bet yra ir minusas. Tu mažiau surenki mokesčių pagalbą į biudžetą ir nėra tada iš ko didinti algas biudžetininkams. Dabar kaip tas procesas vyksta? Kad būtų surinkta daugiau mokesčių, čia PVM'as ypatingai, beveik pusė mokesčių sudaro PVM'o mokestis, reikia daugiau vartoti. Turi visuomenė daugiau vartoti, tada bus daugiau surenkama mokesčių, ir daugiau bus algų galima išmokėti. Bet kadangi pas mus mažos algos, tai mes mažiau vartojame, mažiau surenkam mokesčių, gaunasi toks uždaras ratas. Ir plius dar tą patį PVM mums nustatė vėlgi sutartį su Briuseliu. Mes šiandieną negalim PVM susimažinti tiek, kiek norim. Bet čia vėl yra dvigubas dalykas. Susimažinsi, mažiau surinksi mokesčių. Padidinsi, nuskriausi vietinį vartotoją. Bet tas pats vartotojas daugiau sumokėjęs, iš to galėsi didesnės algas mokėti. Viskas yra va tokiam uždaram rade. Dabar pašnekėkime apie nebiudžetininkų algas. Nebiudžetininkų algos gali atsirasti iš ko? Tik iš gamybos, prekių ir paslaugų. Kito varianto nėra. Dabar ką mes padarėm? Atiduodami rinkas ir vėl grįžtų prie Kinijos. Įsiveždami pigias Kinijos va tas plataus vartojimo prekes tokias, mes uždarėm galimybę mums jas čia gaminti. Mes praradom darbo vietas, mes praradom galimybę mokėti algas, mes mokam dabar Kinijai, kad ir pigiai perkam, bet vėlgi viskas yra susiję gyvenime. Tu perki pigiai kinišką prekę, bet tuo pačiu tu nuskriaudi save, savo visuomenę, kadangi čia nebėra tos gamybos. Dabar, žemės ūkio, dirbant į žemės ūkio žmonės, jų algos yra iš kur? Iš to, ką jie pagamina. Bet, kaip sakiau, ir iš išmokų Europos Sąjungos. Bet, kaip sakiau, išmokos yra 3-4 kartus mažesnės negu kitose šalyse. Vadinasi, ir galimybės algai išmokėti didesnė yra taip pat 3-4 kartus mažesnė. Pensijų šaltinis. Kad galėtume padidinti pensijas, turi būti sodra, turi daugiau surinkti sodra pinigų. Kad jinai galėtų surinkti, turi būti didesnis dirbančiųjų skaičius. Tie dirbantieji turi gauti didesnės algas, tada surinks daugiau į tą sodrą. Bet pas mus vyksta procesas kitas. Pas mus mažėja dirbančiųjų skaičius, emigracija. Mes mažiau surinkam, yra mažiau dirbančiųjų, surinka mažiau mokesčių, ir vėl uždaras ratas ir pensijoms didinti nėra resursų. Kadangi vėl viskas, va tas, nuo pat pradžių šitie procesai rinkų atidavimas, neįvertinant savo klimatinių galimybių ir taip toliau, sumažino mūsų galimybės didintas pensijas. Nėra resursų prie tokio gyvenimo, kaip mes jį dabar gyvename. Aišku, yra darbo našumas. Aš dažnai girdžiu, kad lietuvių darbo našumas yra kartais mažesnis už tas kitas šalis. Ir čia visų bėdų šaltinis. Nu, mėlyje mano, nu patys pagalvoju. A ką, jūs būdami Europoje matot, kad jų pardavėja ten 4 kartus greičiau aptarnauja jūs negu čia. Ką tenais autobuso vairuotojas greičiau po miestą važinėja? Gydytojas greičiau ten visus apžiūri. Kaip operacija daro, jisai 4 kartus greičiau. Su to darbo našumu čia yra labai daug tokių spekuliacijų momentų. Be abejo, yra tam tikrų sričių, kur mūsų darbo našumas, aišku, negalima lygintis. Ten kur naujos technologijos ir taip toliau. Bet tai yra palyginti nedidelė įtaka darantis reiškinys.
bendram kainų ir algų šitam lygiai. Darbo našumas yra perdėtai vertinamas, mano akimi žiūrėjau. Ir dabar dar vienas šaltinis didint ir algoms, ir pensijoms, ir šiaip valstybei finansuoti įvairius projektus yra kreditai. Kreditai. Labai įdomus pastarųjų dešimtmečių reiškinys visame vakarų pasaulyje. Aš jums sakau tokius skaičius. Lietuvos skola, valstybės skola šiandien yra apie 10 milijardų eurų. O Graikijos skola, visi apie ją dabar kalba, yra apie 350 milijardų eurų. Graikija yra tik 3 kartus gyventojų skaičiumi didesnė už Lietuvą valstybę. Jeigu skaičiuot vienam gyventojui skolą valstybės, tai Lietuvoje jinai yra 3300 eurų panašiai. O Graikijoje 33 tūkstančiai eurų. Kitaip sakant, kiekvienas graikas, palyginus su lietuviu, yra gavęs 10 kartų daugiau skolintų pinigų. Įsiklausykite tą skaičių. Kiekvienas graikas per pastarosius vados metus, nežinau, 10-20 metų, 10 kartų daugiau gavo pinigų veltui, kreditų pavidalu. Tai juk visi šitie pinigai nuėjo į graikų vartojimą, taip? Kaip sakiau, vartojimas padidino mokesčius, iš mokesčių buvo galima didesnės algas išmokėti, jiems veltui gauti pinigai įsuko tą vartojimą ir mokesčių karuselę. Nu, 10 kartų gal neišeis, bet visi, įsivaizduokit, pas mus 3000, pas jos 30. Kitose Europos valstybėse, Prancūzija, Airija, Anglija, Skandinavijos valstybės, yra panašios proporcijos. Panašios proporcijos. Ir kas įdomu, kad mažiausiai šiandieną prasiskolinusios valstybės, tai būtent ir yra tos valkščios buvusios rytų Europos valstybės. Pabaltijai, Bulgarija, Rumunija ir taip toliau. Joms ir neskolina taip lengvai, o jeigu skolina, tai procentas žymiai didesnis, kurį reikia mokėti palūkanų pavidalų. Dėl to, kada mes kalbame apie algas Lietuvoje ir Europoje, visada turėkit omeny, kokią dalį ten algose sudaro skolinti pinigai. Ir dabar dar vieną pavyzdį duosiu. Vat norint lietuviams gauti tą eurą arba dolerį, mums reikia kažkai, ne tik lietuviams, latviams, ten, nežinau, bulgarams, rumūnams, reikia parduoti kažką realaus. Mes turim parduoti savo kažkokį pagamintą produktą arba paslaugą. O tie, kurie skolina pinigus, tai ką jie daro? Jie iš esmės vat, vieno mygtuko paspaudimo daro pinigų emisiją ir dalina tos pinigus. Nes mes neturim teisės emituoti savo pinigų taip, kaip jie daro. Nes čia pat ir galima rubriką tokią pasakyti. Iš kur yra gaunami tie pinigai, kurie yra taip skolinami tokiais kiekiais šiandieną gelbstint Graikiją, Portugaliją, ten Ispaniją ir taip toliau. Atsakymas paprastas. Iš oro. Iš oro. Mes juos turim uždirbti savo krūvinų prakaitų. A jie iš oro. Kadangi jie kontroliuoja emisiją. Šitą suprasti žmogui yra praktiškai neįmanoma. Kad tie pinigai, kuriuos visi čia kaupia ir galvoja, kad čia turtas, kad yra nieko nepadengti iš esmės tušti popieriai. Tai yra tik susitarimo reikalas. Šiandieną tas euras yra vertinamas ir doleris, bet atsitikus kažkokiem kataklizmom, jis pavirš tuo pačiu, kuo pavirto caro rublis savo metu, smetoniškas litas, tarybinis rublis. Tai buvo funkcionavo, tam buvo tam tikrai. Tai yra caro rublis, tai buvo aukštų dengtas, čia kita istorija, bet aš jau tą smulkmeną neliečiu. O dabar kas kontroliuoja pačią emisiją Europoje? Va ta pinigų gaminimą iš oro. Anglija turi šiandieną teisę emituot rezervinę tą vadinamą valiutą, svarą sterlingą, Šveicarijos frankas. Ir euras, kurį emituoja Europos centrinis bankas ir kurį kontroliuoja kas? Vokiečiai ir prancūzai. Teoriškai ten ir lietuviai turi balsą kažkokį. Bet turbūt sutiksit, kad jau balsas ten mažai ką reiškia.
Emisija pačia kaip tokia ir nusprendžia, pavyzdžiui, ar šiandieną duoti graikams dar keliasdešimt milijardų, ar duoti portugalams keliasdešimt milijardų dar veltui pinigų. Nusprendžiam gynėme, nusprendžia Europos centrinis bankas ir iš esmės tai yra Merkel ir Sarkozy. Štai kas yra lemiantys sprendėjai. Ir jūs tik įsivaizduokit, kaip atrodytų Lietuva, jeigu mes galėtume emituoti litą laisvai ir įdalinti po pasaulį. Pritruko mums pinigų, mes išsileidom ir jį viso Europą imtų ir laikytų, jis būtų normali valiuta. Tai mes galėtume nieko neveikdami, tik tai slytų spausdinam ir gyventi. O tam tikrą, aš aišku šiek tiek utriruoju, aš viską supaprastinu. Be abejo, viskas yra sudėtingiau. Bet aš sakau, aš tik duodu tam tikrą kryptį mąstymui, kad suvokt procesus. Ir paskui, kada galvoji, kodėl pas mus mažas algos ir didelis kainas, kad žmogus galėtų matyti tas sudėdamasias dalis tos problemos. Ir dar yra kita bėda. Kadangi tie pertekliniai pinigai yra leidžiami šiandieną į pasaulį, tiek euras, tiek doleris, tiek svaras sterlingas, tiek jena, tiek šveicarijos frankas, tos penkias rezervinės valiutos, jie sukuria tokį tuščių pinigų burbulą, kuris ieško kur save padėti. Ir tie pinigai ateina į fondų rinką, į akcijų rinką ir sukelia dirbtinai kainas. Ir vėlgi, kai mes šiandieną matom, kai brangsta maisto prekės, tai nemaža dalim tai yra dėl to, kad išleidžiama yra daug labai nieko nepadengtų eurų ir dolerių ir svarų sterlingų. Ir tie pinigai, kaip visą tas mechanizmas veikia? Pagrindinė ta birža, kur vyksta kainų nustatymas, yra ateities sandorių vadinama tokia birža, futuresai angliškai. Tenai žmonės sudaro sandorius, kurių nesiruošia visiškai vykdyti. Tai yra tokie, niekas nei pirks, nei parduos. Jie tik susitarė, kad va ten po metų maždaug tokia kaina, sąlyginai tu pirksi, aš parduosiu. Bet realiai, kai ateina laikas, niekas šito neperka. Tai nėra su pristatymu prekė. Bet šitie spekuliaciniai sandoriai neišvengiamai daro įtaką čia buityje esančioms kainoms. Ir kada spekuliaciniai rinkoje pabrango grūdai, jie neišvengiamai pabrangino ir duoną parduotuvį. Ir mes jokios įtakos čia daryti negalim, nekontroliuojam emisijos ir apskritai nekontroliuojam tų procesų, bet esam aukos jo šito proceso. Bet gyvenimas šitas kolon, bet pastarėjai metai rodo, jis eina į pabaigą. Ir situacija pasaulyje keisis. Jinai keisis, mano akimi žiūrint, iš esmės. Nes jie šitų tuščių pinigų leidimo jau nebegali toliau daryti. Dėl to, kad nebeaptarnauja žmonės jau esamos skolos. Ir bus didžiulės permainos. Ir tų didžiulių permainų akivaizdai, aš dabar jau baigdama savo šitą monologą ilgą, paskutinė rubrika sakau. Mūsų resursai. Kokie yra mūsų resursai? Ir į ką mes turėtume žiūrėti, norėdami ateityje bent jau nebūti tokie durni, kaip buvom anksčiau, tos 20 metų. Ir vėlgi, pirma rubrika. Tai yra sukurti aplinkybių per šitos 20 metų resursai. Šitos per pastarosius 20 metų tos įvairios aplinkybės. Kokie tai resursai? Pirmiausia, mes dalinamės valstybės turtą. Kas buvo gudresnis? Tas dalinosi ir labai pigiai arba visai veltui gavo kažkokią dalį kelių kartų sukaupto per tarybinį laikotarpį turtą. Bet šitas procesas jau baigėsi. Liko ten jau labai nedaug kas liko. Iš esmės jis baigėsi. Bet tam tikras turtas sukauptas liko mūsų visuomenė. Toliau, buvo laikotarpis, kai buvo galima iš Rusijos vežti pigiai į Europą įvairias žaliavas, pieno miltelius ir taip toliau. Ir iš Europos vežti visokį second handą į Lietuvą ir į Rusiją ir būti tais tarpininkais. Šitas procesas, jis niekada nepasibaigs visiškai, bet savo tokioje pagrindinėje masėje, ypatingai vežimo pigių metalų iš Rusijos, baigėsi. Bet tam tikras sukauptas kapitalas Lietuvoje yra šiandien. Ir žmonės jį naudoja. Investavę vienur ar kitur. Toliau. Per šitos 20 metų susikūrė neblogai apmokamų darbų vietų. Jie sukūrė užsienio firmos čia atėjusios. Tas pats Statoilas, nors jis aišku ir išvežė pelną iš Lietuvos. Bet jis ir sukūrė darbo vietas gerai apmokamas.
Jos yra ir bus matyti dar apžvelgiami ateiti ilgai. Šitą irgi yra resursas Lietuvoje, mano akimis žiūrint. Toliau, emigrantai. Emigrantai, aišku, yra didžiulis blogis Lietuvai, kaip tautai. Bet yra ir pliusas šioks toks. Jie veža iš tenais pinigus atgal į Lietuvą. Ir papildo čia mūsų galimybės didinti vėlgi tas pačias algas. Na, Europos Sąjungos pinigai, reikia pasakyti. Teoriškai tai, mes gaunam 5 kart daugiau, negu įmokam Europos Sąjungos biudžetą. Bet jau mes prie šito stalo šnekėjom, kad tai yra, jeigu žiūrėsi formaliai. Bet jeigu sudėsi viską, tai greičiausiai balansas bus neigiamas. Nes vien tik tais elektros pabrangimas, kasmet mums kainuos milijardus litų. Vien tik elektros pabrangimas. Dėl to Europos Sąjungos pinigus aš net nevadinčiau resursų. Jie yra tokie apgaulingi. Jie atrodo, kad mums duoda tos, o iš tikrųjų dar didžiulis klausimas. Ir kreditai. Va tie patys Skandinavijos bankai, kredituodami Lietuvos piliečius, sukūrė mums tam tikram laikotarpiui gerėjimo iliuziją. Viskas auga, statosi, algos kyla ir taip toliau. Ir galvojam, kad taip visą laiką bus. Bet viskas baigėsi. Baigėsi ir šitą kreditų epochą. Aišku, šiek tiek tas kreditavimas jisai visada bus, bet jau tokiais mastais, kai buvo pastarosius čia keletą metų, nebebus. Ir šito resurso nebė. Aišku, yra tas įprastas resursas, tą, ką mes gaminam. Paslaugas, ten, gamyba šiokia tokia, pavyzdžiui, kaip mišką naudojam, baldus gaminam, arba išvešam tiesiog medieną. Tas visada bus tas, bet aš kalbu apie tokius papildomus resursus. Tai štai tokie jie per 20 metų buvo aplinkybių sukurti. Dabar yra Dievo duoti resursai. Kokie jie yra? Tai yra jūra. Jūra tai yra žuvis. Tai yra galimybė gaminti laivus, statyti laivus. Tai yra transportas, krovinių gabenimas. Pavyzdžiui, Baltarusija labai suinteresuota, neturėdama galimybės, neturi jūrų uosto. Jinai labai suinteresuota per mūsų uostus gabent savo krovinį. Tai yra resursas Lietuvos jau Dievo duotas jūra. Turizmas šiek tiek. Turėdami jūrą, mes turim galimybę priimti turistus. Kitas resursas – miškai. Miškai gali duoti ir baldų gamybą medžiagą, popieriaus gamybą medžiagą. Ir dabar žiūrėkit, vėl grįžtant prie rinkos praradimų. Kažkada Lietuva turėjo Kaune popieriaus fabriką. Ir sąsvinius mes gaminame čia. Dabar, jeigu jūs nueisite į parduotuvę, jūs pasižiūrėkit, kur yra tas sąsvinys pirmokams pagamintas. Paskutiniam puslapį yra parašyta. Indonezijoje. Jūs galite įsivaizduoti, iš kur atveža mums moksleiviams sąsvinį langeliais. Indonezijoje pagaminti. O mes turėdami miškus patys, vat vėlgi negalvodami apie rinką, mes praradom galimybę pasigaminti čia iš savo resursų, iš to miškų. Ir dar vieną dalyką reikia pasakyti, kalbant apie miškus. Pavyzdžiui, Suomijai, kurie turėdami miškus išnaudoja puikiai tą, gamindami popierių ir eksportuodami po pasaulį. Suomijai yra konstitucinė norma, kad 70% Suomijos teritorijos turi būti miškai. Ir jeigu tu iškirtai, tai yra labai griežtas režimas. Tu turi tuoj pat atsodinti. Kitaip sakant, negali sumažėti. Aš būčiau už tai, kad Lietuvoje tokia norma įsivestų. Nes miškai yra tas vienas iš nedaugelį resursų Lietuvų. Žemė. Žemės ūkio paskirties žemė. Jos nėra tiek daug Lietuvoje, kaip mums atrodo. Nors jos ir dirvonuoja šiuo metu daug. Bet ne visai jinai yra vienodos kokybės. Bet kuriuo atveju žemė tai yra pinigų darimo mašina. Lietuvoje praktiškai šalia jūros miškų vienintelė. Nieko mes daugiau neturim. Ir šiandieną visos kalbos, kad tą žemę galės pirkti užsieniečiai, tai yra dar vienas pjovimas savo vienu. Nes tai dar sykį sakau, tai yra pinigų darimo mašina. Paskui nereikia verkti, kad pas mus yra mažos algos. Ir šiek tiek, aišku, turim naftos. Bet vėlgi ją pumpuoja ne Lietuvos įmonės. Turim resursą gėlą vandenį. Vandens pasaulyje pradeda trūkti. Pas mus gėlo vandens atsargos yra didžiulis. Bet kaip minėjau, mes net šito nesugebam išnaudoti. Pas mus pilnos parduotuvės yra lenkiško vandens paprasto geria. Naličevanka. Ir panašus.
Net šito resurso nesugebam pilnai išnaudoti. Šiek tiek yra kitokių visokių iškasenų. Yra, aš esu girdėjęs, kad yra labai įdomių dalykų mūsų žemėse, bet čia reikėtų atskirą pokalbį daryti. Bet jos šiuo metu nėra naudojamas. Na ir dažnai sakoma, kad yra resursas žmonės. Taip, žmonės yra resursas. Bet čia tokį vieną sakinį pasakyti norėčiau. Dažnai įsivaizduoja, sako, žmonių resursas dėl to, kad visi gerai išsilavinę. Baigia aukštosius mokslus ir taip toliau. Bet žiūrėkit, jeigu visi Lietuvos žmonės baigs, tai pafantazuokit, visi bus teisininkai, ekonomistai, psichologai ar menotyrininkai. Kas su tokia valstybė atsitiks? Taip kad tas resursas, jį reikia irgi valdyti racionaliai. Nereikia Lietuvoje šiandieną tiek teisininkų, kiek jų yra prigaminta. Šiandieną Lietuvoje trūksta šaltkalvių, trūksta suvirintų. Visuomenės struktūra turi būti subalansuota. Jinai negali būti visa, kaip čia pasakysiu jums, dirbantis švaro darbą. Kažkas turi dirbti ir tą kitą darbą. Tik tokia visuomenė gali turėti ateitį. Bet kuriuo atveju žmonės, aišku, yra resursas, jis yra saugotinas ir mes jį prarandam tą prasme, kad emigracija yra begalinė ir kol kas jos pabaigos nesimato. Ir štai vat, visą tą, ką aš kalbėjau, aišku, aš ne viską išvardinau. Aišku, aš ne viską atsiminėjau, ne viską pasakiau. Daug kas, ką aš sakiau, turi ir pliusų, ir minusų. Daug kas yra gal ir kitaip vertintina, negu aš įvertinau. Bet aš kitais duodu tam tikrus mąstymo tokius vektorius, kaip jau sakiau, kad susigaudytume, kodėl pas mus tos algos yra mažesnės negu tose šalyse vakarų Europos, o dar sykį kartoju, jos yra mažesnės tik palyginus su keletu vakarų Europos valstybių. O jeigu palyginsi su visų pasauliu, tai bus ne tai blogai pas mus, kaip mums dažnai atrodo. Bet mes kažkodėl, neįvertindami savo gamtinių galimybių, neįvertindami savo pačių durnumo, lyginam save su Šveicarija, su Vokietija, kur yra visiškai kitos sąlygos ir kitai buvo tvarkomas valstybė. Visą tą reikia turėti omeny ir stengiantis pakeisti gyvenimą, tik vat iš tų išvardintų faktų išeinant, galima kažką padaryti. Vienodai, kokios tada seka išvados ir ką daryti? Paskutinis klausimas. Taip. Aišku, kyla klausimas, o ką daryti? Aš galėčiau atsakyti ir šitos klausimus. Aš turiu savo labai aiškų matymą, ką reikėtų daryti Lietuvoje. Bet čia yra atskiro pokalbio didžiulio tema. Dabar šito, aišku, nepradėsiu pokalbį. Aš tik sakau, kad aš galėčiau iš taip, kaip apie tas algas ir kainas aš kalbėjau. Lygiai taip pat aš galiu kalbėti apie tos žingsnius, kuriuos reikėtų Lietuvoje mano manimų daryti. Bet tik tais vieną dalyką norėčiau pasakyti. Bijau, kad daugelį iš jūsų, kurie žiūrės šitą mano monologą, nepatiksite mano siūlymą. Nes įsivaizduot, kad galima Lietuvoje pakeisti gyvenimą, nieko iš esmės nekeičiant, šitos galimybės nėra neįvima. Aš jau už pokalbį. Mausim tęsinę.